Dažniausiai mūsų sulaukiamas klausimas yra, kur yra kuperatoriaus tipo pasirinkti – rotacinį, plokštelinį ar plokštelinį su entalpiniu šilumokyčiu. Klientai klausia, kuo jie apskritai skiriasi ir kuris bus tinkamiausias jų būstui. Atsakant trumpai, naujos statybos name ar bute geriausias pasirinkimas būtų drėgmę į patalpą gražinantis įrenginys, kuris mažiau sausins patalpą. Tad rekomenduojama rinktis rotacinį arba plokštelinį su entalpiniu šilumokyčiu įrenginį. Vienareikšmiško atsakymo, kuris iš jų bus geresnis, nėra. Galima teikti, jog patikimo gamintoje, gerai pagamintas įrenginys, kokybiškų korpusų, gerai išspręsta automatika, puikiai veiks mūsų klimato sąlygomis. Elektros sąnaudos taip pat abiejų bus panašios, nes abu variantai turės pašildymo teną. Tik rotacinis ant paduodamojo patalpos oro kanalo, o entalpinis ant lauko oro paėmimo. Viskas vedinimui, komanda visada mielai pakonsultuosius dėl tinkamiausio įrenginio jūsų būstui. Kviečiame užsukti.